Audriu, įdėk Romą, tu mums įsėdi ką. O čia kas mums sustojo vaizdą? Nu kur švieto? Į pirštą bandyti ką, pareigūnai? Taip. Sėdi kaip ponas va, kaip ponas čia. Čia kefiras ryte buvo, kas čia buvo, jo? Kola, jūs papausti. Coca-Cola? Ar nori ir tu papausti? Gerą galą. Ant Maciuičių kalno nesuvaldytas atbulomis važiavęs vilkikas su kroviniu, tame pačiame kelyje kitas transportas pabėrė medieną. Taip pat laidoje sužinosite, kas atsitiko šios avarijos dalyviams. Ir per savaitgalį Klaipėdos policija sulaikė net 18 girtų vairuotojų. Matot, ponė, būtumėt blaivą galėtumėt paprašyti, aišku. O tik žemai, tai ryte nuo šampano pradeda. O, gerai, bus. Vakar, pėk. Na, tai bus vis 4 procentai. Eik, tas ar... Viskas, šio, čia prisiminkai. Areštuojam. Viskas, 3-0. Visą tai ir dar daugiau antradienį 15 minučių po 8 valandos vakaro.